Ar jauti tai? Mūsų kūnai virš debesų, neblaivios mintys, nuves prie to, ko dar neturiu. Tiesiog pakilo temperatūra namuose, iš pradžių neskubėjom. Galvom, tiesiog vaikai visigi serga, darželis, į darželį eina. Bet paskui sesers vaikas sirgo streptokoko bakterija. Tai toks įtarimas kilo, kad nebūtų tas pats, tai tiesiog, sakau, vežam, patikrinsim, žiūrėsim. Nuvežė kitą dieną, paėmė kraują, patikrino, prasti labai buvo tyrimai ir tiesiog surašė viską gydytoja šeimos ir tiesiai į Santariškių kliniką išvežė. Kitą dieną paėmė kaulų čiulpų tyrimą ir sužinojom. Ūmi limfoblastinė leukemija, kraujo vėžys. Buvau baisus pirmas mėnesis. Iš tikrųjų, kiek visko teko iškentėti, tai ne tas žodis. Noras tai, kai ligoniniai pamatė. Vis ligoniniai pabandė ir vis aš noriu. Sakau, Gustukai, nežinau, matysim, va taip va. Tiesiog į transportas traukė. Aš tai laiminga, jis tai iš vis laimingas. Dabar grįžęs į namus, tai girsis ir močiutė, ir proseneliai. Visiems įsikalbės. Mamoms linkiu didelės stiprybės, nepalūžti tam sunkiam kely, tiesiog laikytis. Tai yra jūsų vaikas, išgyvensit viską. Aš visą laiką sakiau, kad tiesiog vaikas ką darydavo dėl tų vaistų, aš sakydavau, čia vaistai, čia ne vaikas. Ir dabar žinau, kad jisai pats mieliausias, pats gražiausias, tiesiog nuostabus žmogus yra mūsų mažylis Gustas. Noriu labai padėkoti įmonei Sonara už tokį išpildytą didelį džiaugsmą mūsų vaikui.